Sveiki visi, susirinkę prie televizorių, ekranų, žydrųjų, ar prie planšečių, ar prie telefonų, ar klausotės mašinoje, nesvarbu kur, bet girdite mus. Tai 7 laida, aš esu Andrius Sudeikis, nekilnojamo turto brokeris ir šios laidos, aš šio podcast'o vedėjas. Laidos tikslas, ar mūsų laidų ciklo tikslas susipažinti su Klaipėdos verslais, pažinti juos, pažinti jų sėkmės istorijas, nesėkmės istorijas, kaip tie verslai evoliucionuoja, kaip jie auga ir kas jiems padeda augti. Šiandien pas mus yra tėvas, verslininkas, truputį ūkininkas, Ignas Mauza. Tai labas, Ignai. Aš dar tikėjausi, kažko tai laukiau dar. Tai o ką dar pridėtum? Ką dar pridėčiau? Veiklus žmogus. Veiklus žmogus. Taip. Gerai, tai dabar tėvas verslininkas, truputį ūkininkas, veiklus žmogus. Išreitinguok. Tėvas vienareikšmiškai pirmoji vietoje, veiklus žmogus antras. Ūkininkas jau taip į pabaigą turbūt, tai verslininkas ūkininkas. Verslininkas ūkininkas... Ūkis, pavadinkim, hobis gal. Čia, žinai, hobių turbūt gali būti daug, bet tas taip eina jau į šoną šiek tiek. Bet man visada patiko žemė nuo vaikystės, įkišt rankas į žemę yra. Pajusti galę. Pasisem bangų, auros, saulės ir visa kita. Tėvas veiklus žmogus. Veiklus žmogus arba SLS yra kuriam priskirtum sąrašui? Tu turi ar verslo, ar veiklaus žmogaus sąraše yra? Ir tas, žinok. Tai nėra BSLS, jeigu kalbant apie įmonę konkrečiai, tai yra, šiai dienai tai yra gyvenimo dalis. Tai yra tiek pat to veiklumo, tiek ir visko, nes daug bendravimo yra su žmonėm, daug veiklos, daug užklasinės veiklos, tai nėra tiesioginis darbas nuo 8 iki 5. Tai veiklus žmogus ir įmonė, skaitau... Neatsiejami. Ne, tai nėra, šiai dienai tai nėra atsiejami dalykai. Kaip tu atsiradai įmonėje? Esi bendrasavininkis, įkūrėjas ar... Ne, aš nesu nei bendrasavininkis, nei įkūrėjas, nei direktorius, aš toks, kaip čia... Pritapęs ar prilipęs visai, sakyčiau, netyčia. Gal aš bendros, gal priešistorės nelabai noriu pasakoti, nelabai galiu, gal pavadinkim tai pasakoti. Konfidencialu, viskas slapta ir panašiai, bet aš 12 metų turto vertinime dirbau ir aš šiaip Vilnietis esu, tai aš atsikraušiu į Klaipėdą, man reikėjo pažinčių, man reikėjo žmonių, aš tai prisijungiau prie BNI Mėmelio. Jūsų puikus akcentas. Kuris marijampolietiškas, vilnietiškas, klaipėdietiškas. Tai aš prisijungiau prie BNI Mėmelio ir tada aš Capital vertinime, beje, dirbau, kolega, galiu vadinti. Aš žinau, turiu truputį informacijos, irgi konfidencialios, bet turiu informacijos, kad jūs dirbote. Taip, ir paskui Capital vertinimas šiek tiek nuslydo į šoną, pavadinkim, ir mes nuomavome su partneriu ofise Klaipėdoje, tai buvo vertinimo dalykai. Ir prie manęs prisijungė asmuo, kuris buvo, kaip sakant, ieškojo vietos, kur prisiglaus. Ir jis užsiėmė logistiką būtent. Ir taip laiks nuo laiko mes ten darbė taip sustikdavom ir maždaug sakom, tai ateik į logistiką. Sakau, apie logistiką, mašina, sakau, yra fūra vadinama, dar kažkas, sakau, aš nieko nežinau. Tai sako, čia tik parduoti reikia. Tai sakau, pagalvoju, tai maždaug, nes aš visada buvau pardavėjas, man neduok pavalgyti, man duok pašnekėti ir visus draugus užkint su istorijom ilgom ir panašiai, tai šiandien irgi aš manau, kad tas laikas šiandien turėtų būti geras. Tai ir tai prasidėjo tas toks logistikos pardavinėjimas, kas buvo pradžiai man maždaug, kad yra kontaktas, aš jam paskambinsiu, jam reikia krovinį nuvežti kažkur tai ir aš čia iš karto, žinai, tai pirmus skambučio, alio, tai kada vežam, kada kraunam, kada? Ir tada toksai, žinai, atgal šaltas dušas, kad palauk, čia ne taip viskas vyksta. Ir taip iš tiesų aš mokiausi to dalyko, nes buvo labai specifinė logistika, tai yra konteinerinė logistika, tai yra būtent konteineriai. Apie konteinerius, nežinau, visiškai nulis, buvau visiškai žalias. Ir man jau galbūt užkabino tie dalykai, tokie specifiniai dalykai, kas ir vertinime mane kabindavo labai. Tai yra nestandartinės situacijos, ne tai, ką daro visi. Tai taip aš po truputį aš atsiradau ir logistikoje ir mes taip po truputį pradėjom tos ir klientus dviese ieškoti. Pavadinkim, jų pradėjom tą tokį kultivaciją ir paiešką ir aš supratau, kad tai yra, man šiai dienai.
bendravimas su žmonėm, važiavimas pa žmonės, jų problemų sprendimas ir tas atradimas, tai aš visada, kur įmonė tai būtų, aš esu atsidavęs tą įmonį. Tai... Kiek laiko jau dirbate tuo darbu? Logistikoje 5 metai. Nuo įmonės atidarimo, tai įmonė yra 5 metai 5 mėnesiai, kiek žinau, ar ne, nesiniai pasitikrinom, tai 5 metai aš ir su Baselesu kartu koja. Tai toks nuo pat pradžių. Taip, tai yra nuo nulio, nuo pirmų stalų supirkimų, nuo tušinukų, nuo kūrimo kažkokio tai strategijos formavimo, plėtros galų gale, tai nuo pat pradžių realiai. Ar įmonė, kaip jūs manot, kokia stadija yra, auganti yra, ar tokia dabar... Pavadinčiau taip, kad mes turbūt 2 metais pasiekėm stabilumą. Tai jaunai įmoniai, kaip aš visada nebūtinai apie Baselesą, bet kaip aš sakau, jeigu per pirmus metus įmonė sugeba save jau išlaikyti, tai yra labai geras rodiklis. Nes dažnu atveju verslininkai įkūrė įmonės ir pirmais metais jau čia reikia pelno, reikia varyti X6, X7, namas prie jūros ir visa kita. Tai aš gal toks skeptiškesnis esu šitoje vietoje. Jeigu įmonė pirmais metais sugeba save išmaitinti, išlaikyti savo visą virtuvę, tai yra labai gerai. Tai aš manyčiau, kad mes 2 metais jau pasiekėm pelną realiai ir šiai dienai mes esame jau tokio tikrai stabilioj stadijoje ir stabilaus augimo, pavadinkim taip. Nes jeigu žiūrint apyvartų prasme mes tikrai augam. Tai praeitais metais buvo kiek 2,3 milijono apyvarta bendra, šiemet mes tikrai 3 milijonus pasiekėm, 3 milijonus viršaus greičiausiai, kad... Praeitais metais. 23. Taip. Tai šie metai aš manau, kad tikrai jie laukia dar gražesni ir pelningesni. Tai krizės... Ką? Sakai, krizė, kokia? Kur yra? Kas ta krizė? Tai labai dažnai su transportininkais pasišnekam tarpusavyje. Bet transportininkai yra vieni iš tų gal pirmųjų, kurie pajaučia tą, nes nieks nebejūt. Sandėliai tušti ar sandėliai pilni, ar kaip jūs jaučiat? Labai skiriasi iš tiesų jūrinė logistika. Jūrinė logistika gal biški nišinis dalykas yra, tai labiau turbūt su pasauliu siejasi. Krizės dažniausiai pajaučia sausumos vežėjai dažnu atveju ir tai yra tikrai jaučiam. Ir kalbėsi su sausumos vežėjais, tai tikrai gruodis, sausis, planuoja net vasarį, kovą, kad tai yra tikrai liūdnas metas. Kainos yra labai kritusios ir... Pervežimų, taip, pačių pervežimų kainos yra kritusios ir tikrai daug įmonių stato mašinas į patvorį. Į patvorį, kaip čia teisingai sukirčiuoti reikėtų. Į pavėsį, taip, remia į pavėsį ir tai nėra po 2-3 mašinas, tai yra 100 mašinų. Ir kai kurios įmonės tiesiog restruktūrizuojasi. Tai yra stabdo savo veiklą, nes nebegali toliau tęsti įsipareigojimų savo. O jūsų veikla? Mūsų veikla yra, ekspeditorius, mes nesam vežėjas. Mes esame ekspeditorius, tai yra tas kupy pradaitas, gerasis ir tikrai patikrintas metodas, kai tu žinai, kam reikia išvežti ir kas veža gerai. Tai tu esi ta tarpinė grandis, kuris sujungia juos abu. Tai pas mus tikrai srautas jisai nemažėja. Kad ir kainos labai svyruoja, tarkim, bet srautas tikrai nemažėjantis. Jis yra augantis ir man visada yra fenomenas, kai lietuviai tikrai sugeba gerus produktus pagaminti ir juos siunčiam į Ameriką, į Dubajų, ta prasme, kur nori jie važiuoja, tai tada supranti, kad Lietuvos gamintojai iš tiesų yra geri ir Lietuvos gamintojų, tarkim, augimas yra tikrai pastebimas. Nors, tarkim, medienos pramonė, ar ne, jinai yra sustojusi dėl tam tikrų kaimyninių šalių, ar ne, kad nebeleidžia įsivežti žaliavų, ar ne. Bet lietuvis yra tas toks kitras žmogus, kuris vis tiek randa kur žinai, Petro už kampo. Ten iš Petro, ten iš Antano, biški, ten žinai ir važiuoja. Skylė yra, pralysi ten oboliukų yra. Ne tik prie oboliukų gal kažkas padėt. Tai turbūt ekstrasensas esi. Aš ne. Nes mano klausimas buvo, tiksliau ne mano, Richardas Švoka. Richardas klausė, mitas ar tikrovė, kad Lietuva importuoja tik iš AliExpreso ir kad patys neeksportuoja nieko. Oi ne, tikrai mitas, Lietuva labai daug. Tai yra... Ką mes tokio turim ir ką mes tokio turim, kad galėtume didžiuotis? Gamintojai, tai tikrai išskirčiau baldų segmentą. Tai baldai, lietuviški baldai yra vertinami visam pasaulyje absoliučiai. Tai jie važiuoja į Ameriką, jie važiuoja į Didžiąją Britaniją, Ispanijos ir panašiai. Mūsų vienas klubo kolega prancūzus užbombina kiekvieną savaitę ten po 4-6 fūras į savaitę.
Tai stiklo gaminiai, lietuviai yra tam tikra tranzito šalis, ta prasme, per kurią išvažiuoja, aišku, vėlgi tai yra tranzitiniai kroviniai, bet eksporto prasme mediena ir baldai tai yra numeris 1. Mediena tikrai labai smarkiai išvažiuoja. Į Didžiąją Britaniją tai faktas, tam tikrų metų buvo ta pati Kinija, bet ne iš Lietuvos, iš Vokietijos. Čia jeigu nukrypstant šiek tiek nuo Lietuvos, tai galutinis gaminys, ta prasme, tai sakau, tikrai išskirčiau baldus. Tai šiai dienai baldų gamintojai tikrai labai daug eksporto turi. Klaipėdietiškas vienas verslas iki Amerikos, iki Dubajaus veža stiklo produktus. Tai pasaulį pasiekia labai, labai plačiai ir labai toli. O importas... Tas verslas nėra lezė. Čia šarada? Atspėk įmonę? Laisvoje ekonominiai zonai. Taip. Taip turbūt apie tą patį galvojom. Jisai persikraustė tas verslas iš kitos šalies, aš kiek žinau. Jis nepersikraustė, jisai buvo tik gal šaknys, pavadinkim. Tai šaknys ten buvo tokios, numarino ten šaknis, bet mes ne apie tai. Jūsų specializacija konteineriai. Taip. Konteineriniai, ar daug išvežat? Paklausiu taip, koks procentas išvežimų ir parvežimų? Eksportas, importas. 50-50 ar daugiau atvežat? Paskutiniai 2 metai, pavadinkim įmonės, pirmi 3 metai tai buvo turbūt 90% eksportas iš Lietuvos ir labai maža dalis importo. Šiai dienai galėčiau turbūt lyginti gal 50-50, nes nuo praeitų metų labai smarkiai pradėjom dirbti su Kinija. Amerika, tai vėlgi apsikeičia šiek tiek tas skaičius, nes importo iš Kinijos yra daug tikrai ir tam tikros įmonės 100 konteinerių per mėnesį atsiveža konteinerių būtent. Tai sakyčiau, kad dabar išsilygino šiek tiek. Kas tuose konteineriuose? Ką mes importuojam? Mes importuojam viską nuo maisto, gaiviųjų gėrimų, žaliavų, papildų, ingredientų, plastiko granulių, ta prasme, labai, labai daug produkcijos atvažiuoja čia, kas vieni produktai yra sudėtinės dalys kažkokių baigtinių produktų Lietuvoje, kiti yra tiesiog žaliavos atsivežamos. Tai faktas, kad žaliavos tam tikrose dalykuose yra gaunama tik tai iš Kinijos, tarkim, arba iš rytų. Jų Lietuvoje nėra tiek pajėgumų pasigaminti, kaip pavyzdys plastiko atliekas ar ne, plastiko granulės. Tai jas gali gaminti Lietuvoje, bet nėra tokių gamyklų, kurios sugebėtų patenkinti poreikį. Tai faktas, kad jos yra atsivežamos automatiškai. Taip, šiai dienai, sakyčiau, 50-50 mūsų įmonėje, tai tikrai yra tas dalykas. Ir kiekvieną krovinį reikia žinoti, muitas, nemuitas, ten kiekvieną specifiką. Tai tą specifiką jūs darot? Mes darom visą specifiką, tai apie kiekvieną krovinį mes turim žinot, kada kraunasi, tai yra temperatūrinis krovinys, netemperatūrinis krovinys, kokio temperatūro, kiek laiko turi būti palaikomas, kokio konteinerio reikia galų gale, tai pradėkim nuo to turbūt, ar ne, viskas prasideda. Gerai, įsivaizduokim, aš esu... Pirikūbas. Ne pirikūbas, aš turiu... Įmonę. Granulių, aš man reikia granulių. Aš noriu, man reikia granulių. Palauk, kontaktą per... Man reikia granulių atsivežti ir dabar, man reikia atsivežti 2 konteinerius granulių. Ką man reikia daryti? 2 dalykai, tu turėtum žinoti jau, iš kur tu jas atsiveši. Mes tau nepadėsim, mes tau nepasakysim, kad Kinijoje yra sandėlys, iš kurio tu gali nupirkti. Jeigu tu esi perdirbėjas ar ne, kuris paskui gamina, nežinau, bortelius mašinom, kur prisiparkuoja ar ne, kur yra dar dedamas plastikas ar ne, kaip komponentas, tai tu žinai, kad tu jau gamini ir tu Kinijoje iš Yangchengpino atsiveži perki žaliavą, ar ne? Iš jo? Jo, tik iš jo. Jo brolis irgi užsiema? Ne, jo brolis karves pardavinėja. Gerai, jeigu karvę. Gali, tai tu turi žinoti, jau tu turi tiekėją ar ne, ir tu užsakinėjai tik tai transportą. Pas mus tuo atveju, tai tu mums duodi, kad man reikia 4 konteinerių ar ne žaliavos, mes siekiame su siuntėju tuo atveju, kada yra produkcija paruošta, jis tada įvardina datas tam tikras, mes užsakom laive vietą, mes užsakom konkretų konteinerį, anoj pusėje jisai yra pasikraunamas, Kinijoje visus dokumentus sutvarko jo agentas ir jau kai sutvarko jo agentas yra konteineris paduodamas. Jo agentas, kieno jo? Kinų.
kinų siuntėjo agentas, nes mes ten... Kinų siuntėjas. Taip, mes turim partnerius tenais, mes galim lygiai taip pat užsakinėti per savo kinų partnerius, ar ne, visą tą dalyką, bet dažnu atveju iš kinų yra šiek tiek, kad siuntėjai rūpinasi visą dokumentaciją ir visų kitų dalykų. Bet jau kai konteineris yra paduodamas pakrovimui, jis yra įdedamas į laivą ir išplaukia, tada jau mūsų atsakomybė prasideda, mes jį turim kiekvieno konteinerio sekimą, kuris kokiam uoste bus perkraudamas, kiek laiko jisai plauks ir panašiai. Atplaukimas į Lietuvą, mes tada rūpinamės dokumentacijos sutvarkymu, tai yra uosto mokesčių apmokėjimu, importų, ar jis reikalingas ar nereikalingas, ar tas krovinys važiuos tranzitu per Lietuvą iki kliento ir ten bus jau importuojamas. Tai tuos dalykus mes jau su tavim aptarėm, bet tu sakai, man reikia sumokėti visus mokesčius, importuoti į uostę ir atvežti man trečiadienį. Kiek kainuos? Daug. Bet pas mus pigiau. Tai kiek man kainuos? Aš paskambinu Ignai labas, man reikia pervežti vieną konteinerį. Tai priklauso nuo... Ne, yra sezoniškumas. Sezoniškumas faktas yra dedami mokesčiai ir dabar, kas dedasi pasaulyje, tai labai veikia visus tuos dalykus, nors atrodo, imkim Raudonąją jūrą, kas dabar vyksta su visais teroristais ir panašiai, piratais. Tai veikia jo teroristai. Aš jų piratais nevadinčiau, ten yra teroristai jau tikrai, nes piratai, žinai, toks dar visai geras amatas, gal net sakyčiau. Ten gal filmuoja tą 6 dalį ir 7. Ne? Aš manau, kad gali. Sako, palag dabar tu konteinerį nepulmešė. Bet bleva, John Deppo nemačiau aš ten. Turėtų kažkaip reiks patikrinti. Tai ne, faktas, kad tai priklauso, tai netgi kaina priklauso, imkim Kiniją, ar ne, kaina priklauso nuo uosto, iš kurio tu išplauksi. Kaina priklauso, su kuria linija tu plauksi. Tai vėlgi, tai yra ekspeditoriaus darbas surasti tą geriausią, nes, linijų yra N, imkim, nežinau, didžiausias ir stipriausias 6-7, tarkim, linijos, kurios tikrai gali daryti servisą. Tai tu jas visas turi patikrinti, nes viena tau duos 2000 eurų, dolerių, kita duos 3000 dolerių. Bet vienam bus įtraukta tas, kitam neįtraukta to, žinai, ta prasme. Ir tu turi lyginti tuos dalykus, nemokamas dienas uostuose, tai būtent yra ekspeditoriaus darbas. Tai mes tuos dalykus, kadangi jau tu per eilę metų tu žinai, kad iš Kinijos veža ta linija, ten iš Anglijos veža ta linija, ten yra konkurencingiausia, tai per laiką tu tiesiog atsisijuoji tuos dalykus. Aišku, tu juos pasitikrini, bet tu jau žinai, ta prasme. Ar ta patikra daug kainavo? Ne, patikra čia, aš manau, yra buvę, kad kainuotų. Patikra, ne, tai nekainuoja. Ta prasme, tu pasitikrini liniją. Ne, tai nėra, tu linijai rašai konkretų tašką, iš kur tu į kur plauki, jie tau pateikia kainą. Tai nėra, kad kažkokios platformos, už kurias tu susimokėtum, ta prasme, kad yra tokių variantų, bet tai nėra konstanta. Taškas nuo A iki taško B, bet tavo šūkis yra nuo durų iki durų. Taip. Ir aš visą laiką, kai man pasakyta šūkį, aš visą laiką galvoju... Nuo sandėlio iki sandėlio, pavadinkim, pasiektų saugiai ir tvarkingai. Bet į 4 aukštą neužneštumėt jau. Žiūrint, kiek mokėsi. Na, suprat. Gerai, geras atsakymas. Žinai, mane vertinimo turbūt laikais yra išmokę to dalyko, kad tu negali sakyti. Tu nesvarbu, nes būdavo labai daug tokių visokių paklausimų, kreivų iš lempos, iš oro, suvertinęs gamyklas, lėktuvus ir panašiai, ir tu atsakymo negali sakyti. Tu sakai, 10 000. Bet tu gali, vadinasi, tik tiesiog, kad tu esi per brangus, bet tu gali. Labai geras patarimas tiems, kurie sako daug taip. Ir po to neapsidirba, ir po to lieka kaltas, ar ne? Juk tik visą laiką nesakai, taip, atvešiu tau. Yra tokių krovinių, kurie nevežat. Ar yra tokių krovinių, kurie nevežat? Kurių nevežam, pavadinkim gal, kurių nelaimėm, kuriuos tikrai norėtume laimėti, bet tai yra vėlgi maržos dalykas. Yra tikrai ekspedicijų, kurios, kaip pavyzdys, nekilnojamam turte, nežinau, pardavimo komisas yra turbūt, nežinau, mažiausias kas gali būti, 200-300 eurų, ar ne? Čia nuoma, bet pardavimas pas mus taip, pusantro. Sviradau, 3,5. Pusantro. Tai pusantro. Ekspedicijo, jeigu įvertintume pervežimą, tarkim, kaip vidutinį 2-3 tūkstančius dolerių arba eurų, tai yra įmonių, kurios dėl 5 eurų dirba. Už 5 eurus dirba. Už 5 dolerius netgi dirba. Aš suprantu, yra ir brokerių,
kabutėse, kurie dirba. Tai tiesiog O tai jie atsirenki... neiškreipia rinkos. Iškreipia faktas, nes aš kaip ir per BNI sakau, ekspeditorium gali būti bet kas. Tu parduoti ir prieiti prie sistemų, tu išmoksi per pusę metų, ar ne, pavadinkim. Tu galėsi parduoti, bet jeigu tu neturi tam tikrų žinių, kad tu su ten vieną liniją ten striksi, su dokumentacija ten striksi, tu neturi patikimų partnerių ir tu atėjęs esi naujas, tu jo pardavė už tos $5 ar ne pasiėmė klientą, bet tau ištiko, bėda, ČP kažkoks ar ne, kaip Klaipėdoj mums labai dažnu atveju būna ir tu iškeli rankas. Vienam klientui mes vežėm, jie nusprendė ten dėl 10 eurų perėti pas kitą klientą ir sako, aš gyvenime ten, sako, neįsiu. 10 eurų. Jo, aš pasitikrinau, sako, viskas gerai, nes man, sako, dabar šiai dienai reikia ten sudeginti paletės, surašyti krūvą raštų institucijom, žinai, ten vėlavo tiek ir tiek dienų, žinai, nes mane siunčia ant 3 raidžių, sako. Tau, sako, paskambinai ar šeštadienį, ar sekmadienį, ar pirmą nakties, ar ką, tu nuvažiavai sutvarkiai. Sakau, tai va, tu renkiesi, sakau, ar tu taupai tuos 10 eurų, pavadinkim, kad tu mano darbą vertini, kad aš tai darau per brangiai, bet... Papildomą mylę. Jo, bet tą papildomą mylę tu atsimė kažkur, sakau, kitur, sakau, tai yra daug dalykų, yra daug niuansų iš tiesų tame. Tai jūs tą papildomą mylę einat? Faktas. Mes einam ir aš gal toks kaip asmuo esu, kuris tikrai tą mylę einu ir tai nebūtų mane, tai mano žmona gal tai labiausiai pykdo, ar ne, kad šeštadienis, sekmadienis, kalėdos, Velykos, tu eini ir darai. Kiek mylių nuėjai į BNI? O, čia geras klausimas. Dėl BNI, kiek mylių nuėjai? Buvo laikas, kai daug ėjau, aš dabar labai džiaugiuosi būdamas tuo paprastu nariu, ar ne? Tai... Bet kiek tarp kitko, Ignas buvo, kiek kadencijų buvo verslo klubo prezidentas BNI Memelio? Aš dabar bijau tai prisimeluoti, nes tas laikas, kad 5 metai šiandien išsiaiškinom BNI, nes BNI... Daugiausiai kadencijų, aš galiu pasakyti. Teisingas atsakymas, bet aš manau, kad 3 suskaičiuočiau turbūt. 3 turbūt suskaičiuočiau. Ką tau davė BNI? BNI man davė tikrai labai daug patirties. Asmeninės, tobulėjimo, iškalbos, nebijojimo, pavadinkim, auditorijos, nes aš niekada, gerai, imkim ten tuos senus gerus laikus mokyklos didžėjavimo, žinai, kažkokio renginių vedimo, aš mokykloje teatro klasę lankiau, tai tokia teatro būlelė. Tai man niekada nebuvo baisu, bet kai tu išeini į kitą lygą su verslais, ar ne, tai yra vis tiek kitas dalykas. Tu gali pablevysgo, tu gali ten pasijuokti, žinai, visą kitą, bet yra ir rimti dalykai, kuriuos tu turi spręsti. Tai svarbiausia atskirti, kada, kur. Kada persijungta, žinai, šitą mygtuką. Jo, faktas. Aš manau, kad kiekvienas žmogus jį turi. Tai yra, tu vienoks būni verslė, tu kitoks būni šeimoje, tai kiekvienas žmogus, manau, tą mygtuką turi. Turėtų. Mygtukus, apie mygtukus pakalbant, labai daug mygtukų yra lėktuve. O lėktuve juodosios dėžės. Ir vieną juodą dėžę turim tau paruošę, tai aš norėčiau, kad tu užduotum klausimus čia susiję su tavo darbu, bent jau su dalim darbo. Aš nežinau, ką Marius idėjas yra. Aš žinau iš tikrųjų, bet klausk, taip, ne, atsakyk, aš atsakysiu, o tu už tiek klausk. Patemkim gumą, kiek ten tą laiką. Ar aš jį naudoju kasdien, tą daiktą, darbe? Geras klausimas, supratau. Ar jis yra elektroninis? Ne. Ar su juo galima rašyti? Ne. Kažką čia sunkaus, matau, gali būti idėja. Arba aš labai užkačiavęs bitsą. Ne, tai tu vėl, biškai aš pasimečiau kažkaip. Gerai, grįžkime prie... Galvos. Ne? Grįžkime prie saugių priemonių. Saugių priemonių. Nes vos tai nieko daugiau be šalmo nenešioju. Ja! Aš jau 3 kartus tau sakiau šalmas. Man įdomu, kaip jūs ten jį kišot. Jezus, man. Šalmas, kuris saugo tavo minčių generatorių, kuris yra galva. Žiauriai geras, ta prasme, jo. Žiauriai geras. 20 minučių spėjoliojimo. Bet iš tiesų šalmas jau priminė mūsų paskutinę istoriją, tai mes įdėvėjom ilgai ir nuobodžiai Vokietijoje būdami, tai kai parvežėm į Klaipėdą
žymiuosius elektrinius autobusus, tai mes įdėvėjom. Taip, per prisistatymą aš mačiau, kad tu su šalmu vaikščiai, lipai į autobusą, vairavai ten ir... Jezus, kaip tu čia užsukai. Aš galvoju, gyvenime su šalmu į bėdą negaliu. Matai, kažkas vis tiek žiūri, stebi, klauso. Ką tu galėtum palinkėti savo klientams? Tiesiog savo klientams, ar patarimą kažkokį duoti savo klientams? Patarimas, nežinau, man visada patinka komunikacija. Kokia jinai bebūtų, kaip ir apie tuos sprogusius ratus, ar kas tai bebūtų, tai yra tiesos sakymas. Iš tiesų būtų tas toks galbūt noras, nes labai dažnai bandoma užglaistyti kažkokiu, mes čia gal kaip į darbo pokalbį, žinai, atėjęs ir mes tau paskambinsim. Supranti, kad tikrai tau nieks nepaskambins ir panašiai. Tai tas toks atvirumas, komunikacija, tiesos, tas toks išsakymas, lūkesčių išsakymas. Ir paskui tu nei negalvoji, nesikrauni savęs, nepasakiau, žinai, arba ten... Tai yra, kai tau uždėlioja, žiūrėk, man visada yra konstruktyvų žmonės, labai patinka. Man reikia taip, moku tiek. Ir tu žinai, galiu, moku tiek, man netinka, žinai, sorry, nepaina, mūsų keliai čia išsiskiria. Tu sutaupiai savo laiką, tu sutaupiai jo laiką, žinai, ir visi išėjo skirtingais keliais, bet, pabendravai, išsiaiškinai, vadinasi, tu negali padėti, žinai, tu tikrai negali perlipti per save ir ten vežti už minusą, žinai. Ir išėjai. Sutaupiai laiką, kur tu gali per tą laiką uždirbti pinigus. Tai čia viskas ok. Tai tavo daugiau komunikacijos atvirumo, tokio, žinai, daugiau atviro pokalbio. Ir dar aš gal pridėsiu nuo savęs. Pridėsiu. Kad neklausti klausimus, į kuriuos norite išgirsti atsakymą. Nes kartais klausia klausimą ir tu jam turi pateikti, kad jisai nusiramintų, ar ne? Yra tikrai tokių žmonių, ta prasme, bet čia vėlgi turbūt žmonių. Kur yra konteineris? Jau vietoje. Nors dar jis net nepajudėjęs yra. Jau mes kraunam. Ai, gerai. Jau ties šlagbaumų pas jūs maždaug privažiavo. Ir jisai pats turbūt žino, kad, tiesiog. Jo, jam reikia, yra žmonių grupė, kuriuom reikia nusiraminti. Tai yra faktas. Tai yra, skaičius yra tiesa, o B dalis, hipotetinis klausimas yra herbas. Aš išmėsiu, tu spėk. Kas iškris, tas iškris. Tai skaičius. Skaičius ir iškrito. Pirmas iš 7, ne? Pirmas iš 7, atspėjai. Tai iškrito tau skaičius, tiesos klausimas paprastas, kaip 2 kapeikos. Ar esi pametęs konteinerį ir paėmęs už tai pinigus? Oi, ne. Tai ne, pamest jį... Yra tikrai ilgai plaukę, pavadinkim, ir tikrai esam klientų melavę, kad, nes konteineris jisai sugebėjo vietoj to, kad ten atplaukti į Lietuvą, tai iškrovė ten, daleiskim, Vokietijoje, iš Vokietijos pakrovė ne į tą laivą, jis nuplaukė ten į Afriką, PVZ, iš Afrikos tada kažkas apsigraibė ir susisgrybo, kad, ne ten jis turi būti ir yra faktas. Klausimus aš visą laiką šiandien uždavinėjau tau, aš norėčiau, kad tu dabar užduotum klausimą sekančiam mūsų pašnekovui X. Ar XAI. Pašnekovui X ar pašnekovui XAI. Nes eilė labai didelė ir rotacija yra. Vieni laikas gali, negali, tai kartais mes pasikviečiam svečią, paskui kitas ateina į jo vietą. Tai aš negaliu pasakyti kam, bet užduok bendrinį klausimą. Aš tau neuždaviau, paskui užduosiu dar vieną. Gerai, aš visada klausimą atviras. Kokią baimę norėtum nugalėti? Kokią savo baimę norėtum nugalėti? Gerai, nes dar vienas klausimas nukeliauja, nepasižymėjęs esu Mantai, atsiprašau, nuo Manto, prieš tai buvusio mūsų pašnekovo. Aš už jį galiu atsakyti, nes už tą metrą visi gali garantuoti. Už kokią pinigų sumą baigtum savo darbą? Labai, labai abstraktus dalykas. Tu gyveni šiandien su suma X ar ne, ir tau jos užtenka pragyvenimui, ten dar kažkam, tai tu rytoj turėsi sumą Y, kurios tau, užteks, tau bus poreikiai tiesiog didesni ir, kas iš to? Tai toks, kad įvardinčia dabar 2 milijonai 100 tūkstančių ar 200 eurų, žinai, aš galėčiau sakyti, Man tai 2 milijonai 200 tūkstančių 101 euras. Ir metras. Ir dar metras gražos. Šiaip metras gražos būtų gražus gestas iš Manto šitoje vietoje. Mes turime tokią tradiciją jau tapusią, kad euro moneta, ne, 2 milijonai ten kažkiek, bet tik tai euras. Tai aš tau noriu palinkėti, kad už tą eurą nebaigtum BSLS karjeras, o tą eurą investuotum protingai
kažkur kriptą. Tai Žemės ūkį tai nepašnekėjom, man. Taip ir nepašnekėjom. Kitas kartas. Galima? Dar, taip, galim ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą, ir kiek tai nori. Tai mili žiūrovai, kviečiame ir jūs prisijungti, norit papasakoti apie savo verslą, kaip padarė. Tai padarė Ignas ar apie savo hobius, mielai kviečiame jūs. Tai super. Ačiū ir iki kitų. Tvarus esi, ekologija, viską, dzin, kad šiukšlės vežam. Mama, galiu sakyti, nesakyti, nežinau, neįdėkit to. Ką padarėjai? Sukčius parėmė. Sukčius parėmė, dabar. Ne, nuvarėm į kalnus, norėjau GoPro nusipirkti. Tavo liežuvis gerai dirba, jis visada dirba gerai. Geri, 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 geriams ir jums gerai, geri, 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 gerti.